Sveiki visi. Labas, mam. Labas. Šioje serijoje gaminsime rūgštinį sriubą ir kokį grendai jai paruošti reikės man. Paprasčiausiai nieko blatnučiai nereikia, Romutė. Yra virtas naminės vištos buljonas. Sultinys, kaip sakė. Sultinys, taip. Bulvės 5 nedėlės supjaustos ir rūgštinės. Uždedame sultinį ant dujinės, suberiame bulves, supjaustome rūgštynės, rūgštynės supjaustytos. Oi, šios bulvės tai bus į puodą sudėtos, tos rūgštinės į sriuba gatava. Bulvės užvirė, bet dar turim palaukti, kol jos pilnai išvirs. Bulvės išvirė, o dabar įdėsime rūgštynės. Kiek laiko maždaug pavirsime? Eik tu čia. Minutę. Tos rūgštynės čia jos apsisuks puodė gatavų. Sriuba paruošta, viskas išjungime. Taip. Žiūrėk, kokia graži sriubytė. Su morkytėm, su visko buljonas kai virė, matai? Va, kokia graži sriuba iš močiutės daržo, visos daržovės. Močiutės gėlės iš sodybos, o dabar laikas paragauti sriubos. Nerūgštu? Ne, puiku. Tai gerai, kad... Tai ačiū mokat pagaminai. Gerai. Ačiū Kad sugalvojai, kad nuskinčiau rūgštynės ir išvirčiau tau. Ačiū žiūrovams už peržiūras, už komentavimus, už subscribę. Tikrai ačiū už viską. Ir kas dar nesubscribina, tai galite padaryti. Tai ačiū ir susitiksime kitą kartą. Iki. Iki.